jau išmokome naudotis vieningos Europos žiniomis, gerąją praktiką, keliavimo laisvę, saugumu, kad pasiimtume, ko mums iš tikrųjų reikia. Turime gerai žinoti, ko norime iš Europos, ką norime pasiimti. O kad tai suvoktume, turim žinoti savo interesus. Manau, kad vienas iš svarbiausių mūsų interesų yra turėti kuo daugiau draugų. O jei norime turėti kuo daugiau draugų, turime gebėti paversti abejojančius šalininkais, o tuos, kurie mums simpatizuoja, paversti aistringais mūsų gerbėjais.